Tai laba diena. Sveikinu visus susirinkusius auditorijoje ir visus prisijungusius virtualiai kitapus ekrano. Tikiuosi, jaukiai įsitaisėte su kavos ar arbatos padėliu. Na, o šiandien mes Vilniaus universiteto gyvybės mokslų centre susirinkome paminėti Lietuvos biotechnologijos pramonės 50-metį. Ypač labai džiaugiamės, kad renginyje maloniai sutiko dalyvauti ir pasidalinti prisiminimai žmonės, kurie stovėjo prie lietuviškosios biotechnologijos pramonės sektoriaus ištakų. Taip pat labai džiaugiamės, kad dabartinė biotechnologijos sektoriaus padėtį mielai sutiko pristatyti Lietuvos biotechnologų asociacijos prezidentas Tomas Andrejauskas. Na, o renginio antroje dalyje turėsime, tikiuosi, labai atvirą pokalbį, kuriame pašnekovai gal pasidalins ir detalesniais prisiminimais. O renginį kviečiu pradėti gyvybės mokslų centro direktorių Gintarą Valinčių, centro, kuriame iki šiol yra kuriamos naujos biotechnologijos ir inovacijos ir ruošiami biotechnologijos specialistai. Tai direktoriau, prašom sveikinimo žodį. Ačiū labai. Iš tikrųjų, didelė garbė yra dalyvauti tokiam renginį, kuris vienaip ar kitaip aktualizuoja labai svarbius dalykus įvykusius daug metų, prieš daug metų. Tikriausiai reta šalis Europoje ir pasaulyje gali pasigirti tokiu sparčiu su biotechnologijomis susijusio pramonės raida, kaip Lietuva, jeigu žiūrėti paskutinius, sakykime, 10-20 metų. Tikrai įspūdingas augimas, dabar tikriausiai jau pramonės, biotechnologijos pramonės apimtis viršyje jau gerokai 1% bendro vidaus produkto ir yra didžiuliai tikslai iškelti 5%. Bet aš manyčiau, kad būtent šita pastarųjų dešimtmečių sėkmė buvo koduojama kaip tik prieš 40-50 metų, kai Lietuvoje, būtent, sakyčiau, Vilniaus regione, be jokios abejonės, aišku, kiti Lietuvos regionai irgi dalyvavo, ir Kaunas, ir galbūt mažesnė apimtimi kiti regionai, bet Vilniuje pradėjo kurtis būtent tikrosios biotechnologijos pramonės įmonės. Na ir tam tikrame etape, aišku, atsirado labai stipriai į biotechnologijų kūrimą orientuotas mokslo institutas. Ir aš sakyčiau, šita dviejų tokių svarbių dalių, pramonės ir mokslo vienalaikis gimimas tiek laike sutapęs ir geografiškai sutapęs, yra vienas iš pagrindinių, sakykime, mūsų šalies biotechnologijos pramonės ir biotechnologijos mokslų sėkmė. Todėl, aišku, dalyvaudamas tokio gražaus renginio atidarime, aš norėčiau tikrai palinkėti šito renginio dalyviams, prisimenant tuos svarbius įvykius prieš 50 metų, galbūt pasidalinti to sėkmės, galbūt istorijos pradžiomis, pasidalinti tais dalykais, kurie šiandieną mums leidžia tikrai džiaugtis labai stipriu mokslu, sparčiai besivystančią pramonę, galbūt jau labai kitokią, negu kad jinai buvo prieš 50 metų, tas yra suprantama. Bet vis tiek aš manyčiau, kad šių dienų sėkmė glūdi tų metų, šaknis yra tuose tais metais, kai Lietuvoje gimė šitą pramonę, ir manyčiau, kad tie žmonės, kurių daugelis ir čia šiandien yra dalyvavo šitam renginį, prie to prisidėjo, dėl to tikrai sveikinu šitą renginį ir dėkoju Lietuvos biotechnologijos asociacijai už tokią gražią iniciatyvą, taip sakant, aktualizuoti šitos svarbius dalykus. Tai ačiū labai direktoriai, o dabar noriu pakviesti net keletą mūsų labai gerbiamų asmenų, tai profesorių Gervidą Dienį, daktarą Edmundą Ralį, gerbiamą Oną Šimkutę ir daktarę Vitą Kulienę pasidalinti savo prisiminimais ir supažindinti jaunosios, turbūt ypatingai kartos atstovus, su Vilniaus fermentinių preparatų gamyklos atsiradimo istorija, kuri padėjo pamatus biotechnologijos vystymus Lietuvoje. Taip, sveiki, susirinkę čia visi. Čia mes galim vaikščioti. Ir
50 metų Lietuvos betoklėjos pramoniai, bet mes iš tikrųjų atžymim 50 metų nuo to laiko, kai buvo paleista Vilniuje fermentinių preparatų gamykla, iš kurios viskas išaugo palaipsniui. Tai čia buvo pakviesti trys žmonės, kurie dalyvavo pačioj pradžioj. Šitą visko čia jie parašyti. Čia yra trys gamyklos darbuotojai, kurie dalyvavo 1971 metų sausio mėnesį, pradedant pirmąją fermentaciją eksperimentiniam ceche. Jų ten buvo aišku daugiau žymiai, ne trys, nu, bet trys mes pasikvietėm, kurie sutiko atvykti. Ir taip pradedam nuo Edmundas Ralys, kas nepažįsta, pažiūrėkit, jisai 1970 metais baigė Kauno technologijos universitetą, tada politechniką vadintą, įsigydamas tokią sudėtingą specialybę, kontrolinių matavimo prietaisų ir automatizacijos, taip, specialybę. Ir buvo paskirtas į darbą į Vilniaus konstravimo biurą, kuris užsiėmė mikroschemų gamybą, kaip žinoma. Bet po keleto mėnesių, tų metų pabaigoje, buvo perkeltas, valdžios perkeltas, ne pats, į šitą besikuriantį fermentų gamyklą. Ona Šimkutė. Taip pat 70-aisiais metais pavasarį užbaigė studijas VU gamtos mokslų fakultete, biologiją. Neakivaizdiniu būdu baigė, tai reiškia kartu su darbo patirtimi. Ir tą patį rudenį atsirado taip pat fermentų gamykloje, ką jam paskui detaliau pasakys, kaip ten buvo. Ir trečias mūsų svečias Vita Kulienė. 70-aisiais metais jinai baigė doktorantūrą, kaip dabar sakoma, Maskvos universitete. O anksčiau baigė biochemijos specialybę Vilniaus universitete. Tai ir jinai pradžioje čia dirbo gamyklą, vėliau perėjo į institutą. Tada kiekvienas iš jų čia papasakos apie tam tikrą etapą, kuriame jis tiesiog ir labiausiai dalyvavo iš čia esančių. Tai va, tai tada suteiksim žodį Edmundui, kuris pasakos apie pradžią gamyklos projektavimą ir statybą. A, dar stop, biskį vieną, dar vieną skaidrę parodysiu, kad neužmirščiau. Dar prieš pradedant tą istoriją apie gamyklos statymą, yra tam tikra prieš istorija apie foną tokį. Ir kaip čia parašyta, 1955-60 metais pasaulyje prasidėjo fermentinė preparatų gamyba, pramoninė. Fermentų žmonės naudojo ir anksčiau, bet jie naudojo taip, nu, nelabai žinodami, ką ten daro ir nestandartizuotus. O čia ateina tas periodas, kada fermentai tampa prekiniais produktais, kurie parduodami. Prasidėjo Japonijoje šitą gamybą, labai greitai iš kito pasaulyje. Ir 62 metais tiesiog vyriausybė nutarė pradėti vystyti šitą sritį sąjungoje. Ir buvo nuspręsta pastatyti 5 gamyklas, 3 Rusijos teritorijoje, čia jos išdėliotos. Pirmas 3, 4 Stepnogorske Kazachijoje ir 5 Vilniuje. Taip kad šitos gamyklos buvo pradėtos statyti maždaug kartu. Bet Vilniaus gamykla buvo pirmoji paleista ir iš tikrųjų buvo ta pirmoji tarp šitų 5. Taip, tai dabar tada apie tą gamyklą pradės kalbėti Edmundas. Aš perduodu mikrofoną. Profesoriu. Labai diena visiems susirinkusiems. Labai džiaugiuosi, kad mūsų tiek daug. Dar jų turbūt yra kažkiek, nieks nežino, kiek nuotoliniu būdu prisijungę. Taip kad tikrai džiugu. Dėkoju profesoriui Dieniui už pristatymą.
tokį platų. Mūsų gamyklos pradžioje buvo tikrai daug daugiau žmonių. Iš karto pasakysiu, kad gamyklos pradėjimo metais buvo apie 200 jau mūsų. O dar iš kitų organizacijų gausybė, taip kad daug daug žmonių prisidėjo, kad prieš 50 su viršų metų būtų ta gamykla pristatyta. Taigi, keliamės 50 su viršų metų atgal, 1968 metų pradžia, aš atsimenu tą autobusiuką, mažiuką kabzas iš Agonų gatvės, nu pačiam Vilniui, kursuodavo į aukštuosius panerius, vežiodavo kelis gamyklos statybos direkcijos narius į gamyklos aikštelę aukštuose paneriuose, kuriai vėliau bus sutiktas gražus simbolinis adresas Fermentų gatvė 8. Tas yra išlikę iki šiol, buvo vakar nuvažiavęs pažiūrėti gražu visur Fermentų gatvė, iškia Fermentų gamykla Fermentų gatvėje. Prieš tai 2 metus, čia antra eilutė nuo viršaus, vyko gamyklos projektavimas 66-67 metai. Ir kas labai svarbu, kas yra pirmojoj eilutėj. 66 metų sausio mėnesį buvo pasirašytas specialus protokolas su prancūzijos firmomis Rapidas ir Nordon. Buvo užsitikrinta, kad gamybos technologija ir įrengimai viskas bus tai, kas tuo metu buvo pažangiausia, už 15 milijonų prancūzijos frankų. Tie įrengimai pradeda atkeliauti 69 metų antroje pusėje ir iškart atsiranda prancūzai. Iškart atsiranda prancūzai, kurie išbuvo Vilniuje, Lietuvoje 2 metus, tada, kada jų reikėjo ir tiek, kiek to reikėjo. 70-ti. Jis 70-ais metais, trečiaisiais gamyklos statymų metais, ten nuošnekėt apie 68-9, buvo ten pačioj pradžioj, kaip visada, žemės darbai, kasami pamatai, po metų tik tai išdygo, jau atsirado sienos, pradėjo dengti stogus, 4 korpusai buvo statymų vienu metu. Bet paskutiniai 70-ieji metai jau buvo montuojami įrengimai. Tada jau buvo pats vargas, pačios bėdos. Mums buvo sakoma, kad kai pasiklosi, taip išmiegosi. Reikia būti gamyklos montavimo metu tose vietose, kur teks tau pačiam dirbti, aiškinti, žiūrėti, kad kai ateis laikas dirbti, galėtum dirbti normaliai. Pati gamykla ne gigantas, ten nedidelė gamykla, bet įrengimų, kurių privežė mums prancūzai prigalvoja, priprojektavę, buvo, nu, suskaičiavo kažkas apie 500, visi jie skirtingi. Kiekvienas iš jų su savo automatinėmis kontrolės ir valdymo sistemomis. Visus juos tuščioje eigoje ir darbinėse sąlygos reikėjo išbandyti. Daug darbo tako atlikti, ruošiant techninę dokumentaciją, daugybė tos dokumentacijos, nenoriu jos vardinti, bet buvo būtina paruošti, kad jinai būtų kiekvienai darbo vietoje, kiekvienu įrengimu, kiekvienam produktui atskirai. Kalbų barjeras buvo prancūzų kalba, dokumentų rusų, lietuvių, reikėjo versti, važiu, vargom, su popieriais irgi. Bet tų trečiųjų gamybos metų pabaigoje, prieš pat naujus metus, gruodžio 30 dieną, buvo pasirašytas gamyklos paleidimo aktas, ten standartinis aktas, aišku, su priedais nebaigtų darbų sąrašas, tas buvo įprasta, būdinga, bet gamykla tikrai buvo paruošta gamybai. Nes sekančiais metais, bet realiai po kelių dienų, eksperimentiniam ceche buvo pradėta ir sėkmingai pradėta ir įvykdyta pirmoji fermentacija. Čia toks vaizdelis gamybinio korpuso, žiemos vaizdelis iš išorės. Tik truputį matosi tas pagrindinis korpusas, visas jo aukštuminė dalis yra kairiau. Toje aukštuminėje dalyje mes turėjom ją statyti, ten pati ta fermentacijos cechas, acetono regeneracija, džiovykla,
Nu, gaila, neturim gerų nuotraukų. O čia gamybinis cechas, šiek tiek vaizdelis iš vidaus. Čia kaip matot, nu, gal nematot, bet galiu pasakyti, tai yra izgaliniai, kad čia talpos, fermentatoriai, satelitai iš neurdinčio plienų, vienas neurdinantis plienas, vamzdinai tokie. Ir kaip šiuo parodyti? Šitie laiptukai ir va šitie laiptukai man labai įdomus, kadangi gamybinio cecho aparatininkės moterys, jos naudojosi, dirbdamas pamainoj, aukštyn žemyn kursavo, nu tokia technologija, bet dirbo nuo širdžiai. Tai vis tik kas buvo 70 metų pabaigoj priduota, kabutėse tie žodžiai. Iškia, trys pagrindiniai korpusai. Energetinis blokas, pagalbinis korpusas, čia pavadinimai patys sako, pati esmė gamybinis korpusas. Gamybiniam korpuse 8000 kvadratinių metrų, nei daug, nei mažai, dvi linijos techninių fermentų G3X ir valytų fermentų G10X. Tas prieš tai skaidrėje buvęs fermentacijos cechas, aišku, buvo svarbiausias. Mes įvardindavom antrų cechų pagal tokią liaudišką numeraciją patalpų. Tam čia vėlgi, štai čia matosi fermentacija. Pagrindinis cechas, čia viskas sterilu. Ten kiekvienas oras, vamzdys, kiekviena talpa turi būti palaikoma steriliai, mikrobiologai supranta. O dar slėgiminiai tie indai tuo pačiu. Svarbus ir sudėtingi ir kiti kultūrinio skysčio apdorojimo procesai, bet nėra kad apie tai išnekėti. Eksperimentinis cechas, tai maža gamykla. Maža gamykla, viskas tai, kas yra pagrindiniai gamyklai, bet sumažinti masteliai. Ir ten, kaip jis sako, pavadinimas buvo eksperimentuojama. Iš karto pradėti ir tęsimo. Gamybinės laboratorijos. Centrinė gamybinė laboratorija, tai viskas, ko reikėjo mikrobiologiniam ir biocheminiam darbui. Patalpos, įrengimai, aparatūra, visa, kas buvo, kas naujausia. Na, dar techninis aptarnavimas šito gamybinio korpuso. Tai oro šalčio kompresorinės šiluminis punktas, ventiliacijos, oro valymo, kondicionavimo kameros ir taip toliau ir taip toliau. Noriu atkreipdėmėsi jūsų į laboratorinį korpusą, laboratorinį administracinį korpusą. Jis neįėjo į taip vadinamą pirmą eilę, bet buvo praktiškai baigtas statyti, bet jisai mūsų, žiūrint į istoriją, mūsų požiūrį labai svarbus dėl to, kad šiame korpuse buvo 4500 kvadratinių metrų mokslinio tyrimų laboratorijų blokas, kuris vėliau įsivystė į gilius mokslus, bet apie tai bus dar pakalbėta. Žodžiu, aš baigiu, skubu, nes laiko turiu nedaug. Bet mes su jumis dar 71 metų ištakosiu. 70 metai baigėsi, 75 pirmieji prasideda. Ačiū. Dar man priminė, kad nepaminėjau, kad laiškia, laiko man dar duoda šitoj skaidriai pirmasis gamyklos direktorius Vidžiūnas, Antanas Vidžiūnas. Apie jį gerai yra pasakęs jo kolega, bendražygis, vyriausias inžinierius Pranas Vičiakauskas. Tai jisai sakė taip, kad gamyklai pasisekė, kad jo statybai vadovavo toks direktorius kaip Antanas Vidžiūnas. Būdamas kieto autokratiško būdo, buvo tikras karvedys kovose su statybininkais, o vėliau, kaip geras šeimininkas, sėkmingai vadovavo gamyklai, mėgo visur tvarką. Gaštai reikalavo to iš pavaldinių ir padalinių, ne visiems sekėsi su juo bendarbiauti. Bet jo, kaip direktoriaus ir statybos direktoriaus veikla buvo vertinama labai teigiamai ir tai yra išlikę iki šių dienų. Aš pritariu pono Vaičiakausko nuomonėj. Ačiū. Anote. Jo.
Gerbėmieji, fermentinių preparatų gamyklos paleidimui buvo ruoštasi jau labai intensyviai visą 1970 metų antrąjį pusmetį. Šio pusmečio pabaigoje buvo atvykę prancūzų specialistai, kurie turėjo padėti taip pat įsisavinti gamybą. Ir tačiau atėjo metų pabaiga, prancūzai išvyko kalėdinių atostogų ir, aišku, gamyklos paleidimas nusistūmė beveik dvi savaites į 71 metus, nes jie išvykdami užblombavo kompresorius, oro linijas ir, aišku, liepė be jų gamybos nepradėti. Atėjus 71 metų pirmosiomis dienomis, gamyklos vadovai ir specialistai nutarė neklausyti prancūzų specialistų ir iš karto pradėti gamybą eksperimentinėme ceche. Imta intensyviai ruoštis pirmajai fermentacijai. Pradėta ruošti maitinamoji terpė, sterilinami įrengimai, vamzdynai, o centrinėje gamybinėje laboratorijoje iš anksto buvo išauginta ir paruošta protezės producento Bacillus subtilis pasiejamoji kultūra. Pasiejamoji kultūra iš Prancūzijos buvo gaunama tokiuose mėgintuvėliuose. Bacillus subtilis producentas buvo užsėtas ant bulvės apačioj, va, matosi gabalėliai, žodžiu. Ir kad užsėti fermentatorių, reikėjo tą kultūrą išauginti ant didesnio kiekio maitinamosios terpės ir būtent pasiejamosiose kolbose buvo paruošta tokia medžiaga. 71 metų sausio 3 dieną, pusė pirmos valandos nakties, pasiejamąją kultūrą buvo užsėtas 2,5 kubinio metro talpos fermentatorius. Užsėjo fermentatorių centrinės laboratorijos vedėjo pavaduotojas Augustinavičius ir inžinierė mikrobiologė Matulaitytė Julita. Per ugnies fakelą buvo supilta pasiejamoji medžiaga į fermentatorių ir tuoj pat buvo įjungta, tai yra paduotas suspaustas oras, įjungta maišyklė, įjungti kontrolės matavimo prietaisai ir prasidėjo pirmoji istorinė fermentacija Bacillus subtilis techninės protezės produkcijai gauti. Noriu pasakyti, kad į šį cechą buvo sukviesti paskirti patys kvalifikuočiausi aparatininkai, pasižymėję stažuotėse, visi beveik su specviduriniu arba su aukštuoju išsilavinimu. Ir šioje iškilmingoje fermentacijos užsėjimo procedūroje dalyvavo ne tik cecho darbininkai, technologai, laboratorijos darbuotojai, bet ir vyr inžinierius Vaičiakauskas, vyriausias technologas gamyklos Bulavas, laboratorijos vedėjas Ragavičius, cecho viršininkas Avižienis, kontrolės ir matavimo prietaisų tarnybos vadovas Ralys. Ir aišku, ta proga buvo iškilmingai išgerta šampanas. To šampano teko labai kiekvienam po mažą burkšnelį, o kai kam ir visai neteko, žodžiu. Bet buvo to taip pat žymėta. Fermentacijos procesas vyko pagal visus reglamento reikalavimus, stebint ir palaikant reikiamus parametrus. Kas 4 valandos buvo atliekami biocheminiai ir mikrobiologiniai tyrimai. Ir sausio 5 dieną fermentacija baigėsi sėkmingai. Per reglamentų nustatytą laiką 48 valandas. Terpės, tai yra kultūrinio skysčio aktyvumas atitiko taip pat reglamentinius reikalavimus. Toliau vyko kultūrinių skysčių vakuuminis
koncentravimas, džiovinimas purkštuviniai džiovykloje, gautų fermentų miltelių standartizavimas, fasavimas į polietinius maišelius ir į dėžutes. Ir taip 71 metų sausio 12 dieną buvo gauti pirmieji eksperimentinės produkcijos techninės proteazės, prekinių pavadinimo protosubtilinas G3X pirmieji kilogramai. Sėkmingai pasibaigus protezės fermentacijai, to taip pat buvo pradėta, bet jau amilazės fermentacija, kuri vyko ir baigėsi taip pat sėkmingai. Po to sekė kitos fermentacijos, tačiau jau kituose fermentatoriuose cecho tikslu juos išbandyti, aprobuoti. Taip, ir dabar sausio viduryje grįžę prancūzai buvo ir nustebinti buvo iš dalies ir sveikino gamyklos specialistus už sėkmingą technologijos įsisavinimo pradžią. Kadangi šitos fermentacijos buvo tikrai visos sėkmingos, jie praktiškai eksperimentinį cechą toliau paliko gamyklos specialisto žinioje, o savo pasiliko tik tai konsultantų arba konsultantų vaidmenį. Tačiau visa prancūzų brigada su vadovaujant Rapidas firmos technikos direktoriui Pike visą dėmesį sutelkė į gamybinio cecho paleidimą. Vyko labai intensyvi technologinių įrengimų patikra. Tuoj pat buvo šalinami, jeigu buvo rasti kažkokie trūkumai. Įrengimai buvo išbandomi tuščiai arba su vandeniu. Patikrinamas, ypatingai dėmesys didelis buvo skiriamas hermetiškumo ir sterilumo užtikrinimui. Kovo 15 dieną jau pradėta buvo techninės amilazės gamyba 12 kubinių metrų talpos fermentatoriuje. Užsėjimą atliko pats jau Rapidas firmos inžinierius mikrobiologas Plešė. O jau po 70 valandų buvo gautas kultūrinis skystis, taip pat atitinkantis visas reglamento reikalavimus. Palaipsniui buvo įsisavinami didelėse talpuose techninės proteazės protosubtilino gamyba, valytos bakterinės amilazės amilosubtilino G10X gamyba, valytos grybinės amilazės amilorizino G10 gamyba. Per nepilnus 6 mėnesius gamyklos ir Rapidas firmos specialistų bei gamyklos aparatininkų jėgomis buvo įvykdytos visos kontrakte numatytos sąlygos. Tai pagaminta kiekvieno preparato po 4 partijas iš eilės, pilnai atitinkančias reglamento reikalavimus, tai yra aktyvumus, išeigas pagal stadijas, nuostolius, technologinio ciklo trukmę. Šio darbo rezultatai Liepos mėnesį buvo apiforminti gamybinių pajėgumų įsisavinimo aktu. Na, o Liepos 26 dieną vyko iškilmingas atsisveikinimo vakaras su prancūzų specialistais, kurio metu buvo pasakyta labai daug gerų žodžių, padėkos žodžių gamyklos inžinieriams, specialistams, aparatininkams, pažymėta tai, kad jų ypač gera kvalifikacija ir atsakingas požiūris į darbą. Gamyklos žmonės savo ruoštų taip pat šiltai, iki labai ilgai šiltai prisiminė prancūzų specialistų buvimą gamykloje. Ačiū už dėmesį. Ir atleiskit už nesklandumus. Gerbėmėjai, po pirmų dviejų pranešimų apie gamyklos įkūrimą ir pirmąją produkciją norėtųsi prisiminti, kaip tuo metu
didelė ir moderni. Tarybų sąjungoje fermentų gamykla tapo enzimologijos instituto krikštamote. Taigi dar gamyklos projektavimo stadijoje prie gamyklos turėjo būti pastatytas didelis administracinis laboratorinis korpusas. Apie 9000 kvadratinių metrų. Iš tikro didelis. Ir tie darbai vyko, bet jie suintensyvėjo po gamyklos paleidimo. Tai yra 71 metų sausio kovo mėnesį. O 71 metų gale šito korpuso statyba buvo beveik baigta. Lygiagrečiai 71 metų vasarą fermentų gamykloje buvo pradėtas kurti mokslinės tyrimo centras. Jam vadovauti buvo pakviestas iš Vilniaus universiteto gamtos fakulteto biochemijos ir biofizikos katedros vedėjas profesorius Antanas Glemža. Ir 71 metų gruodžio 31 dienai šiame centre dirbo 25 darbuotojai. Jie buvo daugiausiai perėję iš gamyklos, daug labai mokslo daktarų, tada vadinamų mokslo kandidatais, tame tarpe ir aš. Ir naujosius metus visi 25 darbuotojai tilpom viename kambaryje ir sutikom naujus metus. Daugiau įrengtų kambarių tam laikui korpuse nebuvo. O 72 metų sausio mėnesį buvo patvirtintas mokslinio centro statusas ir pavadintas Centrinė mokslinio tyrimo laboratorija. 74 metų gale, kaip matosi, jau dirbo 100 darbuotojų ir buvo įsteigti 8 sektoriai. Šių sektorių darbo profilis pagal sektorių pavadinimus matosi, kad buvo susietas su fermentų gamyklos reikmėmis. Čia jūs matot pirmąjį mokslinio gamybinio centro ir pirmąją Centrinės mokslinio tyrimosios laboratorijos, o vėliau ir enzimologijos instituto direktorių profesorių Antaną Glemžą. Ir čia yra pirmieji žingsniai iš asmeninių profesoriaus užrašų apie tai, kaip kūrėsi mokslinis centras ir toliau Centrinė mokslinio tyrimoji laboratorija. Taigi, 74 metais vasarą buvo pasirašytas įsakymas vyriausiosios mikrobiologijos pramonės valdybos Maskvoje, kad būtų organizuotas Vilniuje Centrinės mokslo tyriamosios laboratorijos pagrindu Taikomosios enzimologijos institutas. Ir 75 metų kovo mėnesį institutas tapo visiškai atskiras, savarankiškas nuo gamyklos vienetas ir dirbo jame apie 120 darbuotojų. 75 metų pabaigoje buvo tokie skyriai, taip pat 8, kuriuos matote lentelėje, ir jie buvo taipogi, turėjo tokią pat panašią paskirtį kaip Centrinės mokslo tyriamosios laboratorijos sektoriai. Jie taip pat siejo, jų darbo profilis taip pat siejosi su
gamyklos reikmėmis. Ir apibendrinant galima pasakyti, kad mokslinių padalinių kūrimas gamyklos bazėje vyko labai sparčiai. Jeigu 71 metų vasarą įsikūrė mokslinis tyriamasis centras, 72 metų sausyje centrinė mokslinė tyriamoji laboratorija, tai 75 metų kovo mėno gali būti laikytinas enzimologijos instituto gimtadieniu. Ir negaliu nepaminėti šviesaus atminimo profesoriaus Antano Glemžos nepamatuojamų nuopelnų, kuriant Sąjunginį enzimologijos institutą. Jis, kaip minėjau, buvo pirmasis vadovas mokslinio centro, centrinės mokslinio tyriamosios laboratorijos ir instituto direktorius. Jo dėka per nepilnus 4 metus nuo 25 darbuotojų, 29, ir tai buvo daugiausia pagal paskyrimą atėję iš Vilniaus, iš Lietuvos universitetų ir institutų, taip pat iš Tarybų sąjungos aukštųjų mokyklų absolventai. Tai buvo jauni perspektyvų žingeidų žmonės, kurie ruošė, rašė ir gynė disertacijas STEMT institute. Ir štai taip atrodė tas didelis institutas 75 metais, o pačiame kampe tai ten pačiame kampe buvo transferazių laboratorija, kuriai aš vadovavau. Prie visų šitų įkūrimo nuopelnų reikėtų paminėti ir gamyklos vadovus. Kaip minėjo Edmundas Ralys, ir charakterizavo pirmąjį gamyklos vadovą Antaną Vidžiūną bei kitus vadovus. Jie tikrai labai prisidėjo prie enzimologijos instituto įkūrimo ir visų šitų prieš tai minėtų padalinių, ir todėl jie gali būti vadinami, net nežinau, kaip pasakyti, augintiniais. Turbūt šitie vienetai gali būti gamyklos augintiniais, nes jie buvo iš tikro įkurti gamyklos bazėje. Na, o pati fermentų gamykla laikytina, manau, biotechnologijos fermentų pramonės pradininkė Lietuvoje. Ačiū už dėmesį. Tai dėkojame labai mūsų pranešėjams, su jais dar susitiksime diskusiją ir tikrai mielai ir maloniai pasikalbėsime gal apie detalesnis prisiminimus. O dabar, kadangi nuo tų istorinių metų, kai, kaip ir minėjo gerbiama Kulienė, kad praėjo beveik 50 metų, kai galima sakyti susikūrė ir prasidėjo Lietuvos biotechnologinės pramonės sektorius, tai kaipgi viskas vyko tą 50 metų ir ką mes turime dabar, pakviesim Lietuvos biotechnologų asociacijos prezidentą Tomą Andrijauską trumpai apžvelgti tą mūsų biotechnologijos pramonės sektorių dabartinį. Tai sveiki, kolegos, iš tiesų labai įdomu klausytis ir čia tikrai nemažai iš mūsų dar net gimė nebuvo, kai ten tas
pramonės stebuklas vyko. Tikrai labai būtų įdomu sužinot, nepaminėjo, bet tikrai aš manau, kad ir žino profesoriai ir profesorės, kokiosgi priežastys lėmė, kad Vilnius buvo pasirinktas vienas iš tų penkių lokacijų. Spėjau, kad turbūt čia irgi prisidėjo Vilniaus universitetas su savo gamtos fakultetu ir kompetencijom, turbūt viena iš priežasčių, bet gal jų daugiau yra, tai būtų įdomu diskusijos metu išgirsti tas priežastis. Na, iš tiesų, aš noriu pasakyti, kad biotechnologija Lietuvoje net ne 50 metų, o 200 metų. Ir jinai prasidėjo nuo Andriaus Nedeckio. Ir aš vat pacituosiu kaip tik jo organinių būtybių teorijos veikalą, tai įžangą pacituosiu. Tai vat profesorius Andriejus Nedeckis vadovėlio organinių būtybių teorija pratarmėje rašo. Pagaliau sulaukė to laiko, kada organinių būtybių teorija ima į save kreipti mokslingųjų gydytojų dėmesį. Taip vadovėlėje išdėstytos tuo metu žinios apie žmogaus anatomijos ir fiziologijos pagrindus, tačiau dauguma žmoguje vykstančių procesų susieti per tuometinį chemijos žinių išteklių. Todėl priimta manyti, kad šis veikalas gali būti vienas pirmųjų biochemijos ir teorinės biologijos vadovėlių pasaulyje. Tai iš tiesų turim tikrai gilias šaknis. Na, kas atsitiko prieš 50 metų, tai daugiau galbūt pramoninės biotechnologijos proveržis ir modernios biotechnologijos proveržis. Ir be abejo, tie įvykiai, jie užprogramuoja tam tikrą veiksmų seką. Tai mes, jeigu pasižiūrėsim, tas sprendimas, kad Vilniuje atsirastų šita gamykla ir taikomosios enzimologijos institucijos sąlygojo atitinkamų kompetencijų ugdymą, augimą, žmonių atsiradimą, turbūt ir mokymų programų atsiradimą aukštosiose mokyklose. Ir natūralu, kad atėjus nepriklausomybei, na, galbūt tas centras, tas institutas tapo tiesiog per didelis tokiai šaliai kaip Lietuva, tai kita vertus vėlgi atėjo laisva rinka ir mes matėm konversiją, tarkim, tų veiklų, kai pradėjo atsiskirinėti atskiros įmonės, to pumpurinės įmonės, tokios kaip fermentas, kaip biofa, biokas, biocentras ir panašiai, kurios vykdė arba tęsė tas veiklas, kurios buvo daromos institute. Tai iš tiesų po nepriklausomybės, na, turbūt kokį 10-15 metų vyko toksai, nu, ta transformacija, tačiau tam tikras štylis, aišku, tos įmonės jos augo organiškai, iš savęs augo, tačiau tuo metu, na, Lietuvoje nebuvo kažkokių tai didelių investuotojų, kurie galėtų įlieti daug pinigų į tas veiklas, į tas kompanijas ir jos augo daugiau organiškai. Na, vėlgi, paraleliai labai yra gerai ir džiugu, kad aukštosios mokyklos irgi nenumetė šitų disciplinų, kad buvo mokymo studijų programos ir kad buvo ruošiami studentai, kurie galėjo papildyti, tarkim, augančių įmonių poreikį, nes reikėjo darbuotojų, natūralu, reikėjo darbuotojų. Tai, na, ir sakyčiau, kad vėlgi galbūt sekantis toksai reikšmingas įvykis, kuris sąlygojo biotechnologijų sektoriaus, na, dabar jau proveržį, kaip mes matom, atsitiko maždaug prieš 10 metų, kai fermentą įsigijo amerikiečių bendrovė Thermo Fisher Scientific, tai tuo metu buvo sumokėta 211 milijonų eurų už kompaniją ir tai kaip Lietuvos protų užauginta įmonė, nu, tai laikoma kaip vienas sėkmingiausių apskritai sandorių nepriklausomos Lietuvos istorijoje. Ten brangiau parduotos buvo tik tai valstybė priklausančios įmonės, kaip pavyzdžiui Lietuvos telekomas arba Mažeikių nafta. O čia realiai mūsų vietinių protų profesorių užauginta kompanija, kuri, kaip sakyt, na, jinai nei kažkokių didelių investicijų buvo pritraukus, nei ką. Tiesiog intelekto pagalba, jinai buvo užauginta ir parduota už tikrai įspūdingą sumą. Tai, na, jinai įsiliejo į, kaip žinia, į Thermo Fisherio tą globalią tiekimo grandinę ir mes matome, koks yra rezultatas, dėl ko profesorius Janulaitis, jisai yra, aš manau, jis yra teisus, sakydamas, kad, na, juos ten sako kaltino, kad, vat, čia nepatriotiškai elgėtės, parduoda tokią įmonę amerikonam,
tais at, savo interviu, o čia kaip tik buvo Biotech Cafe interviu, jisai pasakė, tai mes kaip tik labai patriotiškai pasielgėm, kad jie pardavėm, nes ta įmonė, jeigu jinai būtų neparduota, jai buvo labai sunku konkuruoti su pasauliniais gigantais, jinai būtų anksčiau ir vėliau, to pasme vis tiek jinai būtų arba praryta didelės kompanijos, arba nukonkuruota. Ir tas pardavimas padėjo išsaugoti tą visą bazę, kuri šiuo metu yra fermentų gatvė, Graičiūno gatvė. Ir ta bazė plečiasi, kai matote, kyla nauji cechai, kurie gamina vakcinom komponentus. Tai iš tiesų galima sakyti, kad jie tikrai pasielgė labai patriotiškai, nes tokiu būdu išsaugojo visą šitą bazę, išsaugojo žmonės. Ir kaip žinia, tas pats Thermo Fisheris vienas didžiausių yra darbdavių šiuo metu, kur eina dirbti vaikai, kurie baigė studijas universitetuose. Tai iš tiesų tai buvo didžiulis įvykis mūsų sektoriui. Aišku, nereikia sumengti ir kitų kompanijų, didžiųjų kompanijų, ta pati Amilina, kai atėjo prancūzai, raketas nupirko, irgi integravo į savo tiekimo grandinės, tai irgi sėkmės istorija, galima sakyti. Taip pat tas pats profesorius Bumelis, kur irgi sugebėjo pritraukti investicijų, investuoti ir pastatyti tokias kompanijas kaip Sikor, kaip kurį patent paskui parduota tėvai buvo, arba Norfai Biotech. Šiuo metu jisai investavęs yra ir įkūręs dukterinę kompaniją Bostone. Tai viena irgi iš nedaugelio kompanijų lietuviškų, kuri taip yra padarė. Taip kad tų įvykių buvo ir daugiau, tačiau na, vat šitie turbūt pagrindiniai. Ir aišku, būtinai reikia paminėti gyvybės mokslo centro atsiradimą. Vat šitoje vietoje, kur mes dabar esam, tai yra prieš 5 metus. Jis buvo pastatytas ir aš manau, kad na, vėlgi ta pramonė be mokslo negali. Ir tas visas modelis, tas ekosistemos modelis, jisai, reiškia, be mokslo negali. Jis visą laiką pradžioje yra mokslas, yra fundamentinis mokslas, taikomasis, ir paskui iš jo jau tada atsiranda kažkoks verslas, kažkokia tai gamyba ir panašiai. Tai vėlgi tas pats fermento pavyzdys labai gerai parodo, kaip reikėtų kurti tą mokslo ir verslo bendradarbiavimą, nes, žinot, jeigu taip, mes būtume norėję pasikviesti Thermo Fisherį čia į Lietuvą, nu, kad jie čia darytų gamybą, tai pasiūlytų valstybė galbūt geras sąlygas, jie atvažiuotų, ten atleistų nuo mokesčių, pastatytų, duotų ten sklypą, pastatytų gamyklą ir gamintų. Dabargi mes ką turim, mes turime iš esmės Thermo Fisherį, kuris ne tik tai gamina, tačiau turi čia ir R&D padalinį. Ta R&D tai reikšti mokslinių tyrimų padalinį, kuris, na, kūrė didelę pridėtinę vertę. Tai čia vat ir yra skirtumas, kad pasikvies investuotoją, kuris šitik tai gamybą darytų, ar sukurti tokį vat kaip fermentas kompaniją, užauginti ją ir parduot. Ir tie visi žmonės, tie visi protai, kurie su kompanija užaugo, liktų čia ir jie dirbtų ir kurtų didelę pridėtinę vertę. Tai čia tas modelis tikrai yra mes matom, pasiteisinęs ir jisai turėtų, mes turėtumėm jį toliau puoselėti. Kalbant apie sektorių, gal šiek tiek skaičiais pailiustruosiu, iš tiesų praeitas dešimtmetis buvo tikrojo proveržio dešimtmetis ir pas mums ten tie skaičiai mūsų sektorių tikrai įspūdingai augo, na vien tik tai sektoriaus pajamos įmonių veikiančių sektoriuje, pajamos užaugo 9 kartus, tai yra 10 metais sektoriaus pajamos buvo maždaug 225 milijonai eurų, praeitais metais jos pasiekė 2 milijardus eurų ir panašu, kad toliau auga. Taip kad įspūdingų šuolis, turbūt panašių augimų galėtų pasigirti nebent tik tai IT sektorius, tai yra informacinių technologijų sektorius, bet vėlgi, pagal sukuriame pridėtinę vertę, biotechnologijos vėlgi lenkia, labai stipriai lenkia kitus sektorius ir šiuo metu vienas sektoriaus darbuotojas, at jūsų įsivaizdavimui, vienam sektoriaus darbuotojui per metus tenka 500 000 eurų pajamų. Tai palygint su šalies vidurkiu, su kitu ekonomikos sektoriaus vidurkiais, tai viršė 10-15 kartų. Tai iš tiesų labai produktyvus sektorius, kuris eksportuoja 85% visos savo produkcijos į pasaulį. Iš tiesų smagu, kad ir studentų skaičius auga, vėlgi per dešimtmetį, na, Inga gal man neduos sumeluoti, studentų skaičių padvigubėjo, galima sakyti, Lietuvoje. Yra 7 aukštosios mokyklos, kurios siūlo įvairias studijų programas.
biotechnologijos srity. Ir na, šiuo metu mes turim su bakalaurais, magistrais, doktorantais turime arti 600 studentų arba besimokančių. Taip kad ir tas skaičius auga, kas yra labai smagu, nes poreikis tų žmonių yra. Ir ne tik tai Thermo Fisher, yra ir kitos kompanijos, kurios auga ir tikrai poreikis žmonių yra didelis. Tai iš esmės dabar kas toliau? Toliau mes turim tikslą kaip šalis išsikėlę, kad iki 2030 metų biotechnologijos sektorius turėtų, gyvybės mokslo ir biotechnologija, jeigu tiksliau pasakius, turėtų sukurti apie 5% bendro vidaus produkto Lietuvoje. Palyginimui, prieš 10 metų tai turbūt buvo apie 1%, kur tuo metu jau buvo aukštas rodiklis lyginant tarp Europos Sąjungos šalių. Šiuo metu mūsų ekspertinių paskaičiavimų sektoriaus indėlis į bendrą vidaus produktą sudaro apie 2,5%. Tai reiškia vėlgi didžiulis šuolis, ir tai yra daug, tai reiškia ir dar per ateinančius 8-9 metus norėtųsi jį padvigubint iki 5%. Tačiau vėlgi, kai žinot, kai ta bazė žema, ta bazė maža, tai dvigubint lengva, bet kai jinai auga, kai reiškia, tau reikia didesnį skaičių dvigubint, tai yra sunku. Ir tai vėlgi organiškai mes čia girdim irgi iš tokių pasvarstymų iš ministerijos, kad na, čia gal organiškai užauksim, tai taip nebus. Organiškai mes tikrai neužauksim ir tikrai reikalinga valstybės politika atitinkama mūsų sektoriaus atžvilgiu, kad padėtų tai atsitikti. Tai ta politika, aišku, jinai susijusi su Europos struktūriniu fondu, tarkim, parama įvairiem projektam, kad ir, pavyzdžiui, gyvybės mokslo centro plėtros šiandien, vat Vilniuje mes žinome, ir Gintaras Valinčius skundžiasi pastoviai, kad čia jau centras neguminis, čia nieks nebetelpa. Šalia vat yra bioinkubatorius, kuris inkubuoja mažas biotechnologijų kompanijas. Ten eilė, nežinau, kiek tų kompanijų eilė, nieks netelpa, ta prasme, reikia inkubacinių pajėgumų. Daug dalykų reikia ir tam reikia investuoti. Tai valstybė visgi turėtų investuoti pakankamai reikšmingas sumas, už tai, kad tai yra brangi veikla, pavadinkim taip. Šita veikla yra brangi, reikia brangios pakankamai infrastruktūros ir jinai atsiperka. Tai vat kaip ir pavyzdys su tai, kas įvyko 71 metais, buvo investuota, nuspręsta ir paskui, žino, tas sniego rutulio efektas. Reiškia, laikui bėgant, reiškia, mes matom, kokia tai nauda. Tai aš net nebejoju, kad painvestavus aktyviau į mūsų sektorių, mes tą naudą matysim tikrai, tikrai kur kas didesnė. Ir aišku, tos kompanijos, tarkim, startuoliai, kurių dabar vis daugiau atsiranda, iš tiesų, vėlgi, startuoliai yra geras pavyzdys, kad vyksta proveržis, nes prieš 10 metų jų buvo labai nedaug, tų pumpurinių kompanijų arba startuolių. Šiuo metu mes matom jų labai, labai daug ir jos randasi įvairiose srityse. Tai ne tik pramonės biotechnologijos, tai yra ten medicinės biotechnologijos, tai yra bioinformatikos, įvairiose srityse. Ir tai yra labai džiugu, nes kaip sakyt, tas mūsų sektorius, jisai diversifikuojasi ir rodo gerą augimą. Tai vat aš čia tokį turiu atspausdinęs, reiškia, vat čia spalvos, biotechnologijų spalvos. Nežinau, čia jūs turbūt žinote tas spalvas. Aišku, čia, ką mes turėjom Lietuvoje, tai baltoji, pramonija, biotechnologija. Iš tiesų yra 10 tipinių spalvų įvairių biotechnologijos veiklų. Tai ten raudona yra medicininė, ten geltona yra maisto biotechnologija, ten mėlyna akvakultūros, ten jūros, ten ir taip toliau, ir taip toliau. Nu, juodoji yra, kuri yra, kaip sakyti, bioterorizmas, čia pas mus jos aišku nėra. Tai aš noriu pasakyti, kad mes faktiškai Lietuvoje šitų 10 spalvų, na, mes turbūt kokias 8 turim. Mes jau turim šiuo metu, gal neturim vat juodosios ir neturim, yra dar tokia rudoji, kuri biotechnologijų pagalba yra daroma konversija, tarkim sausų žemių ar ten dykumų į žemės ūkiui naudingas žemės, ta prasme. Bet visą kitą mes turim. Mes turim Klaipėdoj, mes turime Klaipėdos universitetą su jūrinė biotechnologija, ten jie su dumbliais dirba. Vėlgi čia Vilniuje raudonoji, baltoji, yra, vat, tarkim, purple, čia
jinai susijusi su patentais, su teisininkų veikla biotechnologijų srityje. Tai mes ir šitų turim. Pas mūsų asociacijoje dabar va, teisininkai prašosi įstoti į asociaciją, nes jie va, dirba su biotechnologiniais patentais. Tai va, mes tokius irgi priimam. Paskui va, yra auksinė biotechnologija, tai čia yra bioinformatika ir nanobiotechnologijos. Tai va, irgi turim tokių kompanijų, startuolių, vėlgi mūsų nariai, tas pas Biometer Design. Irgi vat, galima sakyti, kad prie to. Tai iš tiesų labai džiugu, kad kaip sakyt, tas įvairovė tų biotechnologijų kompanijų labai plečiasi Lietuvoje ir tų startuolių daug atsiranda. Ir kaip sakiau, kad na, jeigu dar valstybė irgi šiek tiek, nu, gal ne šiek tiek, gal stipriau prisidėtų, tai žinot, tie įvykiai jie paskui sniegos gniūštės efektų grįžta atgal ir tikrai mes galėtumėm turėti. Tuos 5% tai tikrai galėtumėm turėti. Pavyzdys yra Singapūras, jie turi 5% nuo BVP. Tai jeigu mes pasiektumėm, mes būtum antra šalis pasaulį, turinti 5% nuo BVP indėlį. Ir tai aišku, didžiulė pridėtinė vertė. Tai gal tiek trumpai ir gal daugiau per diskusiją jo, pakalbėsim. Gerai. Tai ačiū uždėmesi. Ačiū Tomai labai. Tai noriu pakviesti prelegentus gerbiamus diskusijai ant minkštų sofučių prisėsti. Tai prašom, gerbiami Edmundai. Tomai, jūs irgi nepabėkit. Gerbiama, prašom. Patoginkit. Tai. Gintaro nebus? Ne. Tai tiesiog galbūt aš taip į detalės norėčiau lysti visoj toj gamykloj buvo. Bet vis tiek pirmiausia, gal jūs irgi užsiminę atrodėt, kad kaip ir buvo numatyta daugelis ryčių, daugelį vietų, ar ne, Tarybų sąjungos statytas gamyklas. Tai kokiasgi priežastis galbūt galėtumėt atskleisti, vis tiek nujaučiat ir žinot, nes buvo tarti, kad būtent ta fermentų gamykla buvo pastatyta Vilniui. Anute, gal jūs? Jo. Tai čia tokios ne visai patikrintos tiesos, sakyčiau, būtų. Oi, nerandu, nes jis turėjo būti antruoju klausimu. Taip, tokių dokumentų pagrindžiančių, kodėl būtent fermentinių preparatų gamykla pastatyta Lietuvoje ir ypač Vilniuje, faktiškai gamykla niekada neturėjo. Tačiau yra tam tikros prielaidos. Aišku, tai ne mano nuomonė, bet tai yra mūsų gamyklos vadų nuomonė. Buvo tokia, kad tuo laikotarpiu, 70-metyje praeito šimtmečio, Lietuvoje buvo labai daug darbo jėgos. Ir Lietuvos šalies vadovybė sutiko pradėti naują gamybą. Tai čia būtų viena tokia prielaida. Tuometinė liaudės ūkio taryba, Tarybų sąjungoje turėjo labai didelį autoritetą. Ir tuo metu Lietuvoje buvo pastatyta daug netradicinių įmonių, tokių kaip elektronikos, metalo apdirbimo, chemijos, būtinės chemijos, gamyklėlių. Ir todėl šita, reiškia, Lietuva turėjo tokią autoritetą ir jai buvo pasiūlyta būtent šita gamykla fermentinių preparatų. Manoma, kad nemažai įtakos turėjo tai, kad liaudės ūkio taryboje maisto pramonės valdybos fermentacijos pramonės skyriaus viršininkas Braveris ilgą laiką buvo gyvenęs ir dirbęs ir mokęsis Prancūzijoje ir buvo būtent fermentų didelis entuziastas. Ir tuo pačiu gerai pažįstamas su pardavimo tarpininkaujančios firmos Soris atstovu Levinu
kuris kilęs buvo taip pat iš Lietuvos. Maskvos specialistai, būtent glavimikrobio promo specialistai, taip pat turėjo savo interesų planuodami statyti naujas įmonės Baltijos šalyse, tuo pačiu tai yra Lietuvoje, ir dėkti naujas technologijas, kurioms reikėtų daugiau specialistų iš centro. Tai čia ne tai, kad mikrobiologija, bet aplamai Maskvos vadovybė. Glavimikrobio promas taip pat buvo suinteresuotas, kad gamykla atsirastų Vilniuje, kažkaip tai visada buvo toks geras požiūris į mus. Na ir aišku, čia neoficialiai dabar labai neseniai dar praskambėjo tokia mintis, kad kai kurie numatomi dirbti gamykloje specialistai mokėsi Maskvos aukštosiuose mokyklose ir jau tada buvo pažįstami su tuo pačiu laiku dirbusiais vyriausios mikrobiologijos valdyboje specialistais. Tai irgi atseit galėjo turėti įtakos. Tai va, čia tokios prielaidos, o iš tikrųjų tai kaip... Tai. Kontaktai ir ryšiai turi įtaką. Taip, tikriausiai. Gal aš tada Edmundą paklausiu jūsų, o su prancūzais, kaip ten sekės dirbti, gal kažkokių tai pikantiškų, nes vis tiek prancūzų kalba ir lietuvių kalba jos truputį skirias. Prancūzai labai, labai įdomu mums visiems. Nu taip, jos surado nežina kas. Bet kad jie atsirado čia Vilniuje, Lietuvoje, tai tikrai labai gerai. Nes tai uždėjo kažkokią oriolę ant tos statybos viršaus. Visi žinojo, kad čia yra kažkoks kontraktas, didelis kontraktas, daug pinigų, ten tų frankų nieks ten nemokėjo skaičiuoti, kaip ir aš dabar. Bet buvo daug ir reikėjo terminus vykdyti. O svarbiausia, kad kai tik prasidėjo įrengimų vežimas, jau sėdėjo gamykloje Vilniuje Paneriuose Mesie Berže. Mes jas visus Mesie vadindavom, jie mane vadino Mesie manometr termometr. Čia buvo tokie santykiai. Jie mokėjo viską daryti lietai, bet labai tvarkingai. Važiu, jie pietaudavo 2 valandas. Ir tu jiems nieko nepadarysi. Jie atvažiavę, eidavo čia kažkur į restoraną ir aiškinasi, kokių mes turim sūrių. Buvo problemos, grubiai sakant, su tualetiniu popieriu. Veždavosi jie savo. Tai vat, Vidžiūnas minėtas padarė tvarką šituo klausimu, kad būtų aprūpinti iš kažkur ten. Ačiū, be jų mes būtumėm daug sunkiau pragyvenę. Jų nedaug buvo. Aš ruošdamasis šitam pasisėdėjimui bandžiau suskaičiuot, 10 žmonių jų buvo. Iš abiejų tų firmų, Rapidas ir Nordon. Rapidas gamyklikė nedidelė. Mes ten buvo nusiųstas, mes kaip tik 70 metų pabaigoj ten 3 žmonės nuvažiavo, mūsų tenai statė į kampus ir mokino. Mes jie toks Leraje technologas, jis važinėjo dažnai ir į Vilnių, bet tuo metu buvo ten ir turėdami lenkišką vertėją, mums vertė iš prancūzų į lenkų kalbą, būktai rusiškai. Tai mes išmokom terminus visus prancūziškai, mokėjom stovėti prie sklendės, sukti garus. Aš taip nuklydo į šoną truputį, kaip šiandien anksčiau buvo vienas posėdis, susirinkimas. Žiūrėjau, prancūzai buvo gerai ir mes iš jų daug išmokom. Ir jie gamykloj, pavyzdžiui, jie labai stebėjosi, va dar toks vienas momentas yra, aš čia minėjau tos laiptukus, kur aukštin žemyn ten aparatininkės lakstė, jie negalėjo suprasti, kodėl moterys yra aparatininkės. Pas juos tam seklenė, toj gamyklė yra nedideliai mūsų didesnė, nors maža, bet didesnė, nei vienos moters aparatininkės nėra, sėdi vyrukai, nesėdi, stovi. Per visą būdėjimo laiką jie neturi kur atsisėsti. Tik atsiranda kėdė, kai ateina pietų metas. Išeiti negali. Aš gal nesakiau, fermentų gamyba tai nepertraukiamas procesas. Fermentacija be pertraukos 2 ar 3 paras
niekas tenai nelauks, kad kultūrinis skystis šaldysi. Tai tenai tie aparatininkai valgyti išeiti negali, tai jiems atneša valgyti, bet tada atneša vieną kėdę, kad antras aparatininkas nepasitrauktų iš darbo vietos. Geležinė tvarka, jie turėjo būtus namus, jos netoli gamyklą jiems atidavusi, pastačiusi. Labai buvo vertinami, o čia mergaitės, merginos, laksto laiptais aukštinį žemyn. Ir jie išvažiuodami stebėjausi ir dar kartą sakė, nu kaip jūs čia apsėjusit, apsėjom, geros tos merginos, geros mergaitės. Pamainoji santechnikas, elektrikas, atkipininkas, mano ten specialybė, vyrai, o aparatininkės mergaitės. Nes reikia kruopštumo, reikia neužmiršti, reikia padaryti, apsukti, užsukti, paleisti. Ir jų lygis čia buvo didelis. Prancūzams nesuprasti ir jiems mūsų ir mes jos dar išauklėsim. Ačiū. O kiek buvo pamainų gamyklai? Kiek dirbo? Kiek? Keturios pamainos. Trys dirbdavo nuo 7 ryto iki 3 dienos, nuo 3 iki 11 vakaro ir nuo 11 vakaro iki 7 ryto vėl. Tai iškia trys pamainos dirba, perstojo ir dar 2 pamainos yra sukomplektuotos laukia. Ir ten užsiai grafikas biškis sudėtingesnis, nes po 8 valandas jiems reikėjo dirbti, tai turbūt jie perdirbdavo kiekvieną pamainą, tai paskui būdavo sukaupę, kad jiems 2 paras jie ilsisi. Bet darbas, žinokit, sunkus, nes jeigu tu eini iš eilės į naktinės, po to tau duoda laisvą laiką, tu eini į pirmą pamainą. Sunkus darbas, bet dirbom. Dirbom dabar dar dėl, čia man pirminė profesorius, prancūzai nepatikėjo vietiniams montuotojams suvirinimo darbų, tų nerudeniško plieno reikėjo virinti. Argonų nelabai kas mokėjo Lietuvoje virinti, po to įsisavino, buvo gerai. Tai buvo suvirintojai, kurie atliko savo darbą, jau galėtų važiuoti, nevažiuoja, vienas iš jų, iš 2. Nevažiuoja labai gerai, čia jiems buvo Vilniuje, fermentų gamykloje, minėjau darbuotojas malonės, tai teko tą suvirintoje tiesiog palydėti į oro uostą, žiūrėti, kad jisai negrįžtų atgal, nes jis tai padarė vieną kartą. Jis išvežė į oro uostą, jis nubėgo pas savo draugę, aparatininkę, ir ten buvo meilių reikalai įsivystę. Ką darysi? Antra vertus, kūrėsi šeimos, nes jauni žmonės susirinko ir tas visai natūralu, tas visai normalu. Tai prancūzai 2 metus beveik. Suskaičiavo tiksliai, išbuvo jie 2 metus. 2 metus. 2 metus ir vėl pakartosiu, jie būdavo, kai reikia ir kiek reikia. Jeigu mato, kad yra tvarkoji, tuo momentu nenusimatant kažkokių paleidimų, jie išvažiuoja. Jie nebuvo ant viršaus ten kokie serveriai užsodinti, jie žinojo. Ir aišku, administracija ten, minėtas Vyžiūnas, organizuodavo darbą taip, kad visiems būtų gerai, nes sėdėti 2 metus Lietuvoje vėlgi turėjo šeimas. Visi praktiškai buvo šiek tiek jau vyresni už mus, piemenėlius tada. O prieš paleidžiant gamyklą, nebuvo taip, kad lietuvių kažkokią komandą formuotų tie, kurie dirbs gamykloje, išvežti į, sakykime, į ekskursiją, į Prancūziją, tam tikras gamyklas pasižiūrėti, pasimokyti? Ar tik tai atvežė Prancūzijos komandą, kad mūsų lietuvius apmokytų? Buvo 2 išvykos iš Vilniaus į Prancūziją, į gamyklas Prancūzijoje. Taip pradžioje išvažiavęs buvo Vidžiūnas, užmiršau, direktorius Vidžiūnas, pirmaisiais dar gamyklos statybos metais su kažkokia kompanija, neatsimenu su kuo. Ir antroji buvo 70 metais, aš jau minėjau, mes 3 vyr inžinierius, vyr technologas ir aš. Bet čia viskas buvo kontrakte surašyta, kas, kur, kada turi būti. Ir dar turėjo kontrakte buvo parašyti dar vieną grupę, dar kartą važiuoti į Prancūziją, bet per anksti mes tą gamyklą paleidom. Sakė, nebereikia jau, maskviškai sakė, ką jūs tam besimokinsite, jeigu jūs jau viską mokite. Kaip? Bet į Maskvą vis tiek mus iškvietė tą grupę. Dar iškvietė po to pravarė namo. Nu taip. Kontraktas buvo vykdomas geležiniai. Geležiniai. Negalima buvo nukrypti šonus.
Kadangi buvo irgi užsiminta apie tai, kad darbuotojai, kai buvo renkami ar ne specialistai, tai fermentinių preparatų gamyklai, tai koks buvo tų specialistų poreikis ir kaip buvo surinkama? Gal, Onute, jūs? Trumpai. Mikrofoną tik. Galiu truputį paminėti. Pirmasis gamyklos darbuotojas tai buvo Vidžiūnas, direktorius. Aišku, jisai buvo paskirtas 1967 metais ir kurį laiką jisai dirbo su statybininkais, o paskiau, kai prasidėjo statyba, su projektuotojų grupe išsiųstas į Prancūziją susipažinti su fermentų gamybos technologija ir įrengimais. 69 metais jau buvo pakviestas dirbti vyriausias inžinierius Vaičiakauskas iš maisto pramonės ministerijos. Tais pačiais metais atėjo dirbti virtechnologas Genutis Bulavas, anksčiau dirbęs spirito gamykloje. O 70 metais buvo pakviestas iš mokslo akademijos Antanas Ragavičius dirbti centrinės laboratorijos vedėjų ir organizuoti būtent laboratorijos darbą. 70 metais taip pat atėjo dirbti viršininku KMPRA, kontrolės ir matavimo prietaisų tarnybos viršininku, gerbiamas Ralys, kaip jaunas entuziastingas specialistas, baigęs Kauno politechnikos institutą. Vasarą į gamyklą, 70 metų vasarą, į gamyklą pagal paskyrimus atėjo labai daug jaunų specialistų iš Vilniaus universiteto, Kauno politechnikos instituto, Maskvos technologijos instituto. Buvo priimta keletas ir aukštesnės kvalifikacijos specialistų iš mokslo akademijos, tai būtent mokslo kandidatas Augustinavičius, Matulaitytė, Padegimas, Avižienis, visi mokslo kandidatai buvo. Gamybos cechos viršininkų buvo priimtas Kovas, nors dar gana pasiruošimiesiems darbams praktiškai. Antroje vasaros pusėje 70 metų pradėta komplektuoti labai intensyviai darbininkai ir aparatininkai. Dalis jų atvyko iš technikumų su paskyrimu, bet daugiausia gamyklos kvietimu per spaudą, per radiją. Dalis atvyko savo iniciatyvą, sužinoja, kad tai nauja perspektyvi gamyba, kad ir be to buvo paskelbta, kad yra suteikiamas bendrabutis, perspektyvoje nusimato būtai. Tai čia buvo labai didelis interesas pradėti dirbti šioje gamykloje. Visus šios darbuotojus reikėjo supažindinti su nauja gamybos technologija, įrengimais, apmokyti teorijos. Todėl buvo kaip viena iš priemonių pasirinkta, reiškia, nusiųsti juos į stažuotės, į giminingo profilio gamyklas. Man, pavyzdžiui, teko važiuoti su 15 būsimų aparatininkų grupe, stažuotis į Rygos medicinos preparatos gamyklą ir į Livanų biochemijos gamyklą. O keletas žmonių mažesniam grupėm vyko stažuotis į Raudondvario antibiotikų gamyklą, Raskazovo, Višnevalačioko gamyklas. Taip, grupė technologų, biologų stažavosi Maskvos baltyminių medžiagų sintezės mokslinio tyrimo institute, fermentų skyriuje. Prašau. Ne, viskas gerai. Taip. Aš turiu pasakyti, kad ypač naudinga stažuotė buvo Rygos medicinos preparatų gamykloje. Ir žmonės, kurie niekada nebuvo susidūrę su tokia įranga, pavyzdžiui, kaip kuri buvo naudojama fermentų gamykloje, jie ją pamatė praktiškai medicinos preparatų gamykloje, nes jie yra labai panašiai buvo. Tai buvo ir fermentatoriai, ir nusodinimo įrengimai, ir purkštuvinė džiovykla buvo, koncentravimo aparatai, vat visa šita ir
taip pat visos technologinės linijos irgi buvo labai panašios su mūsų fermentinių preparatų gamykla. Todėl šie aparatininkai tikrai labai geras žinias įsigijo ten. Nu, taip, maždaug vyko šitas visas šitas komplektavimas. Ir kiti specialistai, pat jau kaip minėjo Edmundas, vyko stažuotis į Prancūziją. Tai Vaičiakauskas, technologas Bulavas, ponas Ralys, vat visi irgi stažavosi ten. Ir kėlė savo kvalifikaciją. Tai specialistai su labai plačiais profiliais, ne tik tai gamtinį mokslą, ar ne? Taip. Nu, kadangi nauja pramonė fermentų, taip, tai nebuvo dar daug žinių turėti ypatingai. Ypatingai ir daug žinių reikėjo turėti ruošiant technologinės instrukcijas, ne tik tai kiekvienam produktui, bet netgi kiekvienai darbo vietai. Tiesiog toliau reikėjo paruošti technologinės instrukcijas saugumo technikos klausimais irgi kiekvienai darbo vietoj. Todėl gamyklos specialistai, sakyčiau, ne tai, kad mokė kitus, bet ir patys mokėsi kartu. Dar neveikinti technologiją, o jau reikėjo ją puikiai žinoti. Tai va tiek turiu pasakyti to klausimą. Ačiū. O mes, mūsų gyvybės mokslus centre, mes labai daug, iš mokslininkų pusės labai visą laiką daug kalbam apie mokslo verslo bendradarbiavimą. Ir kadangi girdėjom ir gerbiamos Vitas pristatymą apie jūsų taikomosios enzimologijos institutą, kaip tas bendradarbiavimas su gamykla vyko? Ar tiesiog tai buvo du atskiri padaliniai, ar vystėt kažkokius tai bendrus projektus? Viską buvo. Labai sunkus klausimas. Taip, nelengvas. Susikūrus centriniai mokslo tyriamai laboratorijai ir, kaip minėjau, tiem aštuoniems sektoriams, jie buvo sukurti vadovaujantis tuo, kad mes teiktume pagalbą gamyklos reikmėm, gamyklo iškilusiais klausimais padėtume. Ir taip ir iš tikro buvo, bet kadangi toji laboratorija, kaip matėte, egzistavo neilgai ir viskas vystėsi didžiuliais tempais ir susikūrė taikomosios enzimologijos institutas, vienok ten buvo praktiškai tie patys skyriai, jie buvo didesni, tuos skyrius įėjo įvairios laboratorijos ir tai apėmė vėlgi pagrindinę, turbūt gamyklos, pagrindinės gamyklos tikslus plėsti produkcijos asortimentą. Todėl institute buvo skyriai kaip mikroorganizmų producentų paieška, jų selekcija, biochemijos, biochemijos ir fiziologijos mikroorganizmų skyrius, kur turėjo parinkti terpes, galų gale technologinis padalinys turėjo parinkti procesus. Ir galiausiai net buvo matematinio modeliavimo padalinys, vėlgi modeliuoti gamybinius procesus. Na, jau nekalbant apie fermentų gryninimo ir, žinoma, panaudojimo skyrius. Dabar, kas iš tų, ir turiu pasakyti, kad buvo įsisavinta gan daug naujų fermentų. Jeigu klausėt profesoriaus Janulaičio, tai ten buvo kalbama apie daug, daug restriktazių. Taip, stemti darbuotojai gamyklos eksperimentiniam cechei įsisavino apie gamybą apie
technologijas, apie 15 restriktazių, DNR ligazės, DNR polimerazės, kinazės, sureazės, fosfolipazės, galiausiai tą patį interferoną ir daug kitų produktų. Kitas reikalas, kad dalis tų technologijų ir tų naujų produktų rado savo pritaikymo sritį ir pasiteisino, kitigi nerado tos srities ir taip ir nunyko. Tai, kad gal gamykla tikėjosi ir daug didesnės pagalbos savo laikų iš enzimologijos instituto, bet kai institutas tapo visiškai savarankišku vienetu, na, jis vystėsi daugiau tokia mokslo tyriamąją kryptimį, nei pagalba, didelę pagalbą. Dabartiniu metu mes sakytumėm, kad buvo vystamos inovacijos, ar ne tom. Tai tiek. Tai ačiū labai. Prašau. Aš profesorių Gervidą Dienį norėčiau kreiptis, nes laikau jūs savotišku futuristu, kuris turi labai tokį gerą numatymą kartais, kas ateina, kokios naujos rytis. Nes aš pati prisimenu, kai prieš daugiau negu 10 metų profesorius labai gerai numatė apie pramoninės biotechnologijos vystimąsi Europoje ir mes dabar labai plačiai visur girdim biopramonės įvairias iniciatyvas, taip pat prieš 10 daugiau negu metų ir buvo bioekonomikos. Apie tą sritį buvo pradėta kalbėti, dabar irgi girdim jau po 10 metų, kaip Europoje bioekonomikos visas sritis yra įgyvendinama. Tai profesorių, ką galėtumėt pasakyti, kaip biotechnologijos sieja su bioekonomika? Ir gal kažkokių tai irgi numatymų į ateitį, kaip visą tai vystysis? Ateitį, žinoma, galima spėlioti, nežinia, kiek pasiteisins. Dar aš norėčiau pasakyti keletą žodžių apie tai, kas buvo anksčiau čia šnekėta. Čia nebuvo taip aiškytas pasakyta, kad įsikūrimas fermentų gamyklos Lietuvoje atvedė į mūsų tą didelę pramonę, taip ne visai tiesioginių būdų, bet jeigu ta gamykla nebūtų atsiradusi tada, tai nebūtų atsiradęs ir centrinė mokslinio tyrimų laboratorija, nebūtų atsiradęs taikomosios enzimologijos institutas tuo metu, ir dabartinis biotechnologijos institutas. O mūsų tos didžiosios gamyklos yra iš tikrųjų pumpurinės įmonės nuo biotechnologijos gamyklos. Ir visa tai būtų arba neatsiradę, Thermo Fisheris ir visi kiti, arba atsiradę žymiai sunkiau ir vėliau. Jau štai čia šitas jubiliejus yra iš tikrųjų, reiškia, netiesioginių būdų surištas su visa mūsų dabartinė situacija, kai Lietuva stovi labai aukštai pagal biotechnologijos indėlį į ekonomiką. Tai kas čia bus ateityje, tai pirmiausiai čia Inga paminėjo biotechnologiją ir bioekonomiką. Kai ko jos siejasi ir kaip čia yra, tai tos savokos atsirado ne vienodų laikų, biotechnologija anksčiau gerokai, apie 80 metus pradėta naudoti, o bioekonomika yra labai naujas dalykas. 2012 metais Europos Sąjunga pradėjo šitą terminą naudoti ir forsuoti. Tai bioekonomika yra tokia ekonomika, kuri naudoja atsinaujinčias žaliavas. Ne iškastinės žaliavas, atsinaujinčias. Tai reiškia gyvus gamtos žaliavas. Ir biotechnologija tada yra tos bioekonomikos dalis, kadangi dirba su irgi gamtinėms medžiagomis. Ir tas ryšys toks yra, kad, sakykime, biotechnologija yra tokia aktyviausia ir greičiausiai auganti bioekonomikos dalis. Maisto pramonė negali augti labai daug, kadangi nebesinaudos to maisto ir teks išmesti. Reiškia, paklausa labai riboja augimą. O kitos pramonės gal ne taip labai. Bioekonomikos pagrindinės šakos Lietuvoje daug kur yra surištos su medienos perdirbimu,
su maisto produktų gamybai ir gėrimų įvairiausių. Tai reiškia, tai šitas naujas kryptis, kurios, kur čia daugybė startuolių yra, jos neturi tokio apribojimo aiškaus, sakykime, ir profesorius Bumelio sukurta ta sritis ir dabar kuriama su vaistais, nu ten ribu aiškių nesimato augimų, jas gali aukti ir aukti. Ir taip pat ir Thermo Fisheris ką daro su medžiagomis, kurios reikalingos moderniai biologijai ir moderniams pramonės šakoms ir medicinos taip pat irgi labai aiškių tokių apribojimų nėra. Už tai galima spėti, kad šitos šakos, kurios dabar yra, jos didės dar auks. Aišku, jeigu COVID-as baigsis, tai gali šiek tiek sumažėti, kadangi dabar daug gaminių eina tai tam tikslai. Bet kadangi COVID-as staigiai nežada pasitraukti, tai matyt, kad augimas tęsis, taip, kas išauks iš tų naujų mažų įmonių, tų startuolių sunku labai pasakyti, bet toks varomasis galbūt faktorius yra ta vadinamoji klimato kaita. Anksčiau nelabai kas rūpinosi tuo, kad pereit nuo iškastinio kūro prie atsinaujinančio. O būtent klimato kaita verčia mažinti tos išmetimus, CO2 ten ir kitų dalykų. Ir tada verčia atsisukti tai, į tą, ką be ekonomiką vadinam. Tai Lietuvos ir kitų šalių vadovai šitą dalyką jie neprognozavo pakankamai gerai. Sakykim, kad Lietuvoje nepasitė tome elektrinė yra didžiulis nuostolis Lietuvai dabar. Kadangi Lietuvoje importuoja 70% elektros dabar. Ir kad jinai pereitų į atsinaujinančias žaliavas, nėra taip paprasta. Yra sunkiai prognozuojama. Taip, kad tie politikai, kurie žlugdė tą vadinamą Leo, kuris norė pasitome elektrinėje, labai blogą meškos paslaugą padarė Lietuvą iš tikrųjų. Bet tuo metu niekas to negalėjo numatyti, dėja. Taip pat sustabdytas yra hidroelektrinių statymas Lietuvoje. Tai, manau, yra klaida, nes atsinaujinančią energiją, kuri yra vėjas arba saulė, jinai nėra patikima. Vėjas ne visada pučia ir saulė ne visada šviečia. O biodegalai negali uždengti viso to. Iškiai, hidroenergija yra ta, kuri gali, jeigu staiga užgeso vėjas, tai hidroelektrinės jungimas yra kelių minučių reikalas. Ir jinai gali tada, kronė mūsų elektrinė, jinai gali 400 tos ar kiek ten 1000 kilovatų dengti. Bet reiktų tą didinti dalį, kad tas buferis egzistuotų, nes įjungus hidroelektrinę, jinai keletą bent valandų užtikrins poreikius ir daugiau dar. Per tą laiką gali įsijungti krosnis, kurias degina biodegalus. O biodegalai gali būti saugomi sandėliai, jų gali būti prikaupta. Nei vėjo, nei saulės energijos nesukaupsi. Akumuliatoriai per brangus. Tai va taip, kad šitas naujos tos rytis prisitaikyti prie klimato kaitos, jos skatins bioekonomikos augimą, kadangi jinai duoda savo kanalus. Ir čia yra puikios perspektyvos čia sėdintiems žmonėms ir jų kolegoms. Tai, ačiū. Kaip ir supratom, vienas iš faktorių yra reguliaciniai mechanizmai, ar ne, kurie gali paskatinti vystytis naujiems startuoliams. Tai Tomai, kokie dar gali būti faktoriai, kurie paskatintų tą spurtą startuolių? Galbūt ne tiek, kiek jų įsikūrimą, nes mes kaip ir visai gerą padėtį Lietuvoje turim, ar ne, startuolių tą pradžią kūrimasi, bet kaip plėtotis, kad turėtumėm daugiau tų įmonių tokių panašių kaip į Thermo Fisherį, Biotech Farmą, jau priskaitomų prie didžiųjų. Nu jo, ta mūsų ekosistema dabar jau įgalina, atsiranda vis daugiau tų kompanijų, bet vėlgi turėtų būti tematikos kažkokios aktualios, nes vien tik tai ten
ten tą startuolį kurti, čia viens du užregistravai įmonę, pasakai, darysiu tą ir tą. Ir tiek, bet turi būti tematikos, kurios, na vėlgi, ta biotechnologijų tas sektorius globalus yra ir Lietuva kaip šalis, kaip rinka yra labai maža ir šiaip, va, aš minėjau skaičių, kad 85% yra eksportuojama, kas sukūrėma čia šitam sektoriui, tai perspektyva be abejo turės tik tos įmonės, tos kompanijos jaunos, kurios orientuojasi į globalią rinką, o ne vietinę. Tai vat vienas dalykas iš tiesų ir atliepia aktualės, tai vat ką profesorius Denys pasakė labai tiksliai, vat aktualija viena yra klimato kaita susiję dalykai, na kita aktualija, mes pagal COVID-ą matom, tai yra sveikatos priežiūra arba sveikata žmonių, kur irgi yra neišsemiami turbūt resursai, nes nu, čia vėlgi matome ir pagal tarkim, vakcinų komponentų gamyba, kaip girdim dabar iš tų kompanijų vadovų, kad vakcinavimas, kasmetinis vakcinavimas taps norma, žiūrint į priekį, tai vat, skaitykit, nieko nebuvo ir vat iš nulio vat atėjo COVID-as ir staiga iš tų mRNA ir tipo vakcinų poreikis vat šovė viršų, nors pati vakcina, jinai, pati technologija nėra visiškai nauja, jinai jau ten, nežinau, ten 20 metų jau jai ar panašiai, bet vat staiga pritaikymas atsirado, nieks negalėjo suprognozuoti, kad taip atsitiks, tai tie ta pati ta kompanija, pavyzdžiui, tie Moderna arba ta vokiečių kompanija BioNTech, nu tai jie buvo tokios mažos kompanijytės, kurios ten kažką tai darė ten tos tyrimus, turėjo ten tą technologiją, ten bandė pritaikyti tenais ir nuo vėžio, ta prasme, skiepyti, ten ir nuo to, ir nuo ano, bet jokio proveržio nebuvo. Ir čia staiga atėjo COVID-as, reiškia, ir visi pamatė, kad tai yra veiksminga ir tai veikia, ir prašau, jisai proveržis atsitiko. Tai tam tikrų reikia, aišku, aplinkybių, bet vėlgi, nu, ta prasme, aktualu, tu turi daryti tai, kas yra aktualu. Tai vat, profesorius paminėta klimato kaita, aktualu yra, sveikata yra aktualu. Na, pas mus, kasgi, vėlgi, tas aktualumas turi sutapti ir su kompetencija, su žiniom, nes galbūt tu žinai, kas yra aktualu pasauliui, bet, nu, tu žinių neturi, tai tu gali svajoti apie kažką, tai bet nepadarysi. Tai vėlgi, pas mus, nu ką, mes turim, kad ir čia nais, ne, pavyzdžiui, gamtą, mes turime, kaip mes vadiname, šikšnio žirklės. Ne, nu, ten ne šikšnio žirklės, bet ten principas. Šikšnio žirklės turime, ne? Nu, tai va, to šikšnio žirklės, jos yra puikus instrumentas ir jis yra labai plačiai pritaikomas instrumentas. Savose, tiek medicinoje, tiek žemės ūkį ten gali ten karpyti ten tuos DNA ir panašiai. Tai va, to šikšnio žirklės, jos galėtų būti, su tom žiniom visom, reiškia, ten tas pritaikomumas tikrai galėtų atsirasti iš to šikšnio žirklių ne vienas, o turbūt 101 arba 1001 startuolis skirtingom, ten tarkim, sritim. Tai va, geras pavyzdys iš tiesų, kai kompetencija, žinios sutampa su poreikiu. O kaip žinia, genetika, nu, čia vėlgi, čia yra 21-o, netgi 22-o amžiaus, kaip sakyt, galimybė bus, ta prasme. Tai kaip sakau, ir vat atsiranda tų startuolių tikrai, vat turim ir vat bioinformatikoje, vat kita labai įdomi sritis, nes vystosi dirbtinis intelektas. Ne, tai vat, tarkim, dirbtinio intelekto pagalba, vėlgi, atrodo idėja visiškai paprasta, bet vat kažkas sugalvoja, kad galbūt galima dirbtinio intelekto pagalba susimuliuoti tam tikrus laboratorinius procesus kompiuteryje, o ne laboratorijoje. Ir galbūt ten, tarkim, bandyti kažkokį tai naują technologiją ar tai naują produktą virtualiai išbandyti ir tarkim, ten atmesti ten 100 versijų, pasilikti vieną, neužėnant net į laboratoriją. Tai ką tai duoda? Tai duoda laiko taupimą milžinišką, tai duoda pinigų taupimą milžinišką ir tu tokia, su tokiu sprendimu tu gali, reiškia, jį gali eksportuoti į visą pasaulį visom pasauliniam laboratorijom, arba ne laboratorijom, bet pasauliniam kompanijom tai bus aktualu, nes tai padės taupyti resursą žmogišką ir piniginį. Tai vat, atrodo tokios, vat, nu kaip ir
netikėtos vat, idėjos randa va, tokį prasiskina ir randa va, tokį kelią. Bet sakau, tas startuolis, tai žinot, šiaip statistiškai žiūrint iš 100 startuolių, ten 2-3 sėkmingi būna. Tai gal čia nereikėtų visko statyti ant tų startuolių, bet aš sakyčiau, kad jų rastųsi daugiau, tai visų pirma reikalinga inkubavimo pajėgumai. Lietuvoje mes turim, nu ką, mes čia turim inkubatorių. Kalba buvo Vismaliukose, galbūt atsiras inkubatorius, galbūt jeigu čia pavyks GMC2 bus pastatytas su inkubavimo pajėgumais, nes vėlgi, nu, mūsų tas sektorius jisai yra ne IT, kur aš sakau, žinai, pasodinai žmogų su kompiuteriu kaviniai ir jisai ten gali kurti programėlės visokias. Čia reikia laboratorijos, reikia kažkokios įrangos ir panašiai, tai tavo, tie startuoliai turi turėti prieigą prie to ir kol kas mums to trūksta, tai vat, trūksta inkubavimo. Taip pat trūksta akceleravimo programos, nes kokią problemą matom, pavyzdžiui, jeigu yra pumpuruojasi įmonė, nusipumpuruoja, pavyzdžiui, nuo universiteto, tai paprastai turi geras labai technologinės žinias. Tai, tarkim, tie mokslininkai, ten, jie gerai supranta ten technologiją, ten, reiškia, ten tą mokslinę dalį, tačiau jie stokoja kompetencijų komercinimu. Tai reiškia, kaip tą technologiją ir produktą, tarkim, įvesti rinką, kaip apsisaugoti intelektinę nusavybę, kad ten jų neapgautų ten kažkas. Tai, kaip suras pirkėją, kaip marketingą daryti, tų kompetencijų kaip taisyklė neturi. Ir vat mums reikalinga akceleravimo programa su mentoriais, kurie padėtų tokiam vat kompanijom, tokiam tyrėjam su tą komercinę dalim. Nes tada mokslinė dalis, technologinė, viskas tvarkoja, bet su komercinė dalim šlubuoja. Tai vat reikalinga akceleravimo programa. Bet vėlgi apie tai kalbam ir čia ir su ministerija kalbam, ir su sektoriaus dalyviais, ir su to pačiu GMC, su Valinčium kalbam, kad tai turi atsirasti ir kryptingai dirbam kaip asociacija to klausimu. Ir aš manau, kad čia tiesiog dviejų metų klausimas, kaip mes tą turėsim. Tai tikrai daug esam padarę ir tikrai tą turėsim. Aišku, norisi, kad, čia, kaip sakyt, išsimušti daugiau tų pinigų iš to bendro europinio katilo, vėlgi, kadangi, kaip minėjau, kad keliam ambicingus tikslus kaip šalis, tai manau, turim gerų šansus tą padaryti ir sukurti gerą tą bazę startuoliam čia inkubuotis ir akceleruotis. Tai, ja, tai ačiū, Tomai, ačiū visiems, laikas tikrai nenumaldomai bėga. Tai taip greitai, kaip prabėgo tas 50 metų, ar ne, taip ir mūsų šios dienos susitikimas. Ir tiesiog, kadangi šiandien vis tiek 50 metų jubiliejus, per jubiliejus yra kaip ir priimta palinkėti kažko labai gražaus, tai gal tiesiog labai trumpai po vieną palinkėjimą sakinį jūsų kolegom, kurie čia, kurie kitą pusę ekraną tikrai klausas, jaunai mūsų kartai. Tiesiog, nuo Tomai, gal nuo tavęs pradės? Aš tai kantrybės palinkėčiau. Čia, sakyt, čia toksai sektorius, kuris greit nesidaro. Čia, žinot, čia reikia kantrybės, kad būtų rezultatas, kaip sakyt, reikia kantrybės užsispyrimo, nemesti, tikėt, ką darai. Ir yra teisas rezultatas. Tai vat, to ir linkiu. Taip, o aš linkiu ištvermės ir entuziazmo. Tai padeda visada pasiekti norimą rezultatą. Ačiū labai. Aš tai noriu ne tik palinkėti, bet ir noriu pasidžiaugti, kad ypatingai dešinėje pusėje salės šios auditorijos matau daug veidų, kurie stovėjo prie gamyklos ir fermentų instituto, enzimologijos instituto ištakų. Noriu jam palinkėti sveikatos, kaip matot, 50 metų plus dar kažkiek. Jau esam, jau daug sveikatos, ištvermės, kantrybės ir susitikti, na nežinau, na gal po 10 metų. Ačiū labai. Aš dešiniai pusė linkiu sveikatos, kairiai pusė vikrumų. Taip, visiems reikia entuziazmo ir naujų idėjų, ir fantazijos, nu ir svarbiausia daug labai darbo netingėti dėti. Tai ačiū visiems, tai dėkojam mes ir labai už kantrybę sėdintiems kitapus ekrano. Tai norim padėkoti ir šiandien visiems susirinkumisiems ir auditorijai. Tai dėkui labai. Ir dar padėkos raštus norim įteikti nuo asociacijos. Tai
Taip, dr. Edmundui Raliui už dalyvavimą Lietuvos biotechnologijos pramonės 50 metų renginyje. Nes aš pakomentuosiu prisikviesti, kalbėti nebuvo lengva. Vitalijai Kulieniai. Na ir Gervidui Dieniui, kuris yra be viso ko ir mūsų asociacijos krikštatėvis. Tai nusifotografuojam. Ir dar gal bendrai nuotraukai galim. Vat ten, kas dar. Mes norim viešinti. Kur dabar mums sustot geriau? Aš čia va gal, ne? Agne, kur?